Taigi, treneri, Šiaulių miesto gimtadienis, Šiaulių krepšininkai šiandieną iškovojo pergalę prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Kokias jūsų mintis ir komentaras apie šį mačą? Taip pati svarbiausia mintis, kad malonu, kad laimėjom ir kad Šiaulių žmonėms, Šiaulių vadovom, visiems Šiauliam, nu, gimtadienis vis tik tai, kad kažkokia tai dovanėlė. Toks ganėtinai užtikrintas atrodė jūsų krepšininkų pasirodymas, tokia mini dobelė trečiajame kėlinėje, bet na, toliau kaip iš natų. Čia jums taip atrodo. Man labai daug trūkumų ir aš nu, daug ko džiaugiuosi, aišku, visų pirma pergalė, bet na, pats svarbiausias darbas laukia, kai visuomet būna, kada daug naujų žaidėjų, tai tokia psichologinė, kada reikia pagreitinti žaidimą, kada paskubėti, kada truputį ramybės, dar tada galėsi, kaip sakant, primės žaidėjams savo žaidimą. Bet visumoje, aišku, gerai džiaugiuosi ir sveikinu vyrus su pergalė. Šiandieną taip ganėtinai ištikrinta ir kova dėl atšokusių kamuolių pavyko laimėti. 41-30. Žinote, tokį jau sakysit, nuvalkytas posakis, kad kuo sunkiau, tuo geriau. Mobilizuojasi žmonės, aš neturiu priekaištų, pavyzdžiui, Giedriui, nors jis tikrai nesenai, nu, dar nedaug tiesi treniruoja. Kovėsi dėl kamuolių Arminas, kaip, negaliu sakyti, Paulius išėjęs, vat, yra kam dirbti, tik tai reikia to tokio daugiau pasitikėjimo. Lyginant su praėjusiu sezonu, toks dežavu, pirmosios rungtynės su Alitumi pralaimėtos, antrosios su Pasvalio komanda, taip širdis gal kiek drebėjo prieš mačą? Prieš kiekvienas drebo. Atvirai sakau, kad visą laiktas toks, kaip pasakyti, tik tai toks žmogus gali nesijaudinti, kada laukia tavęs varžybos ar šiaip koks nors darbas, kur tau reikės interviu duoti visą laiką. Jaudinatės, jūs nesijaudinatės, kada reikia kalbėti. Taip, kad natūralus jausmas, ne baimė kažkokia, bet toks jaudulys yra, ką žaidėjim pasakyti, nuo tavęs priklauso. Kai žais, aš visą laiką sakau, aš būsiu tik tai pagalbininkas, jūs būsit pagrindiniai atlikėjai, tai reikia kažką iki tol pasakyti. Tai va, dvi dienos, sekmadienį žaidėm ir vėl po dviejų dienų, taip per tas dvi dienas reikia kažką pasakyti tokio, kad nei ir tą įtampą nuimti ir kad duotų naudai, kad nekartotume klaidų, tai džiaugies, kad kažkas pasikeitė. Pavyko ir varžovo aukštaūgius eliminuoti, bus susirinko po 5 pražangas, taip pat ir na, aikštėje netrodė įspūdingai. Toks akcentas buvo prieš mačą būtent. Be abejo, mes suprantam, kad ir Skučas, ir Petrilevičius yra pagrindinės figūros, mes matėm, kaip jie žaidė su Rytu, jie nebijo ten nei buvos, nei nieko nebijo, jie tvirti vyrai. Kaunasi, šitas ukrainietis, jis gali pataikyti iš toli, gynyboje didelis, gali pasiginti. Taip, ką mes svarbiausia dėmesį skiriam jų neutralizavimą, tai džiaugiuosi už vyrų darbą. Dėkui. Treneri, jūs komentaras apie šias rungtynes su Šiauliais. Pirmiausia, reikia pasveikinti Šiaulius, tikrai sužaidė geras rungtynės. Jautėsi jų laisvumas ir tas rungtynės turbūt atvažiavom kažkokiam, atrodo, kad abi komandos atvažiavo po pralaimėjimų, bet rungtynių pradžioj jautės, kad mes atvažiavom kaip po laimėtų rungtynių. Tai čia turbūt man reikėjo didesnį darbą atlikti, nuteikiant savo komandą ir žengiant į aikštelę. Kitas dalykas, tikrai užsieniečiai jautėsi, kad sveiki atvykę į LKL, nes daug situacijų buvo, kur aš rinkau komandą, kad jinai kovinga būtų, bet tose vietose, kur reikėjo kovos, mes daug pralašėm. Aišku, tokių rungtynių aš tikėjau sezono pradžioj, bet šiandien tikrai daug bėgiojom situacijų, kaip nukirstos galvos, vištos galvot. Žinot, kaip atrodo. Tai vat, grinai buvo situacijų, kur mes tiesiog taip atrodėm. Trečiajame kelnie turėjote tokią tikrai neprastą atkarpą. Ko pritruko, kad ant tos bangos toliau išsilaikyti? Jo, tas turbūt toks metas, kad atrodo grįžom į rungtynės, radom jėgų, radom sprendimų, bet vėl pastatėm vieną namo pusę, kitą sugriuvo. Tai čia toks turbūt toks metas, kur reikia stabilumo, reikia dar vieno kito pajautimo. Iš vėžių galbūt kiek išmušė Armvudo netektis Šiauliuose? Ne, nemanau.
nežinau, čia kartais gali būti net geriau, kartais prasčiau. Ruošėmės prieš visus krepšininkus ir tai iš vis neakcentavom. Konevas po pertraukos 11 taškų per pirmosius du kėlinius 0, kaip jums jo pasirodė? Nu, aš manau, kad visiems, tiek mūsų Latvijai, tiek ukrainiečiui, tiek iš Amerikos, reikia suprasti, kas yra LKL-as. Tai užtruks laiko, turim kentėti, bet tokių skirtumų negalim pralaimėti rungtynių. Tiesiog reiškia, ne tik žaidėjai padarė klaidų, bet ir treneris turi prisimti atsakomybę. Dėkui. Dėkui.